Kas sukuria mūsų laimės jausmą? Išorinės aplinkybės ar vidinės aplinkybės? Kas sukuria meilės jausmą? Tavo sugebėjimas mylėti ar mylimas žmogus šalia? Kas sukuria kūrybą tavo gyvenime? Tavo sugebėjimas kurti ar darbas? Kas daro tave laimingų, patenkintų, džiaugsmingų? Tavo sugebėjimas džiaugtis ar smagios aplinkybės? Ir aš manau, kad jūs gyvenime ne kartą esate patyrę, kad jūs galite turėti aplinkui daug nuostabių draugų, bet neturėti sugebėjimų mylėti, būti užsidariusiu ir jūsų gyvenime nebus meilės. Jūs kartais galite nusipirkti nuostabias atostogas, nuostabioji saloje, jūra, dangus, pramogas ir taip toliau, bet jūsų sugebėjimas džiaugtis yra išsijungęs, užsidaręs, išnykęs dėl kažkokių priežasčių. Ir jūsų gyvenime laimės, džiaugsmo ir atostogų nebus. Kaip kurti tas vidinės aplinkybės? Kur gauti tą galę kaupti tas aplinkybės? Kurti tas aplinkybės? Bet tai galima atrasti. Mes žinome, kaip kaupti išorinę galę ir pritraukinėti įvairias nuostabias išorinės aplinkybės. Tam reikia pinigų, tam reikia valdžios, šlovės, pripažinimo, grožio, charizmos, sugebėjimų ir taip toliau. Taip, mes galim sukurti išorinės aplinkybės, bet kaip mums sukurti savyje, atrasti, atskleisti sugebėjimą, mylėti, džiaugtis, kurti, būti laisvu, būti atsipalaidavusiu ir taip toliau. Tam reikalinga vidinė galia, tam reikalinga vidinė energija, tam reikalingi vidiniai pinigai, galima taip sakyti, kuriuos irgi galima kaip kaupti, ką tą vidinį, dvasinį kapitalą. Ir galima atrasti tokias veiklas gyvenimo, kur investavus šitą vidinę energiją, jūs jaučiat, kad jinai didėja, jūsų sugebėjimas mylėti, džiaugtis didėja. Galima rasti tokius santykius, tokią veiklą, kuris jaučiat, kad iš jūsų paima paskutinius lašus tos energijos ir jūs jau negalite nei džiaugtis, nei mylėti. Ir gyvenimas darosi nemalonus, nors viskas aplinkui nuostabu. Vat kaip kaupti tos vidinius pinigus, kaip kaupti tą vidinį kapitalą, kaip jį investuoti, kaip jį paversti džiaugsmų, laimę, kūrybą, atradimais ir taip toliau, jūs apie tai sužinosite seminare, mano seminare, kuris vyks birželio 22 dieną, 19 valandą, visi atsakymai tenai, iki pasimatymo.